7bet. Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. O tai kiek metų vidai vairuojate autobusą Žalgirio? Patį autobusą? Aha. Gal. 40. Kiek? Kokiu 40 metų? 40, o Žalgirio? Žalgirio 14 sezonas. 14. Aplamai aš sporte esu 28 metai. Sporte su futbolo skaitom, su futbolo. Taip, čia nuo Romanovo laikų važiuojat? Ne, aš dar su Zelkevičiu pradėjau, bet trumpai. Aš važiavau ir supranti, buvau Lietuvos futbolo federacijoje dirbau. Ne, bet krepšinį, Kauno Žalgirį nuo Romanovo laikų važiuoja. Jo, kadangi kaip Žalgiriu buvo blogai, Romanovas perėmė šitą ir mani kartu su autobusu perėmė tai Žalgirį ten ir prasidėti darbai. Nu. Ten aš 4 metus kažkur pabuvau. O yra dar autobuso vairuotojų, kurios klubas tiek metų laiko Lietuvos krepšinėje, kurioje nors komandoje? Nėra. Kiek, pažiūrėjau, ryto vairuotojas? Visi kokį 10 gal pradirba. Tadeušas. Mes ajam kartu. Aha. Bet jį ten autobusą pardavė ir jis tiesiog... Aha. Nes mane supranti irgi, aš jau kaip Laza pakvietė į paskutinę vakarienę, jis buvo atleistas ir paskui aš jau... Baigi... Kaip Laza pakvietė į paskutinę vakarienę? Ne, Lazas buvo atleistas irgi, žinai, bet jis sukvietė visus į vakarienę. Aha. Nu, Žalgirio. Mhm. Ir tokia, nu, pietų, žinau, ir, nu, padėkoju, ten sako, būtinai, kad vairuotojas būtų irgi tą pabrėžę. Nu, tai viskas tvarkoju, žinai. Ir paskui viskas baigėsi, man skambuti, žinai, bum. Kautros komercijos direktorius skambina. Sako, mums siūlo Paulius Motiejūnas autobusą. Mhm. Koks to, sakau, labai geras, sakau, jūs prižiūrėjat. Mhm. Nu, jis sako, tai sako, gal ir tu, nu, sakau, pabandysiu, jeigu išeis, gal dirbsiu. Nu, taip ir prasidėjo. Tai kiek yra kartų tekę vėluoti su autobusu, vežti krepšininkus į lėktuvus? Kur jūs vežat apskritai? Oi. Į rungtynės ir į lėktuvus, ar ne? Jo, labai buvo toks, viskas tokio, kurioziškas toksai atvės, daleiskim, aš tau paminėsiu, kada man dar ne Mindaugas Vedaras buvo šita vadovas, bet kitas buvo komandos vadovas. Jis man pasakė, vidai, rytoj 3 valandą. Nu, išvažiuojame į Vilniaus oro uostą, jie ten įskrada į Barceloną, bet nežinau, kur. Vienu žodžiu, gerai, okei, sakau, aš visą be 15 sakčiau atvažiuoju, žinai. Nu, ką, ramiai, miego, skambutis. Aš nekeliu ragelio, naktim niekada nekeliu. Žmona neišvyros skambina, sakau, jau verks ten, sakau, pradėsi verks, sakau, atsargiai. Sakau, vidai sakau. Telefoniniai sukčiai. Jo, pinigų, žinai. Vidai sakau, tavęs komanda laukia prie arenos. O, lele. Olele. Trečią nakties. Olele, sakau, olele, o ne o čerteris. O jūs tuo metu su triusikais? Tai aišku, aš gyvenu Dumeikavai. Man apie 12 kilometrų nuvažiuot maždaug į chemijos gatvę, kad autobusą iš garažo pasimt. Ai, tai autikas ne pas jūs kėmė stovė? Ne, jisai garažė buvo. Tais laikais garažė stovėtų. Gera vieta, viskas tvarko. Ką? Iki galų kiek kaina lengva mašina? Autobusas irgi, kiek, nu, aš ten atvažiuoju 20 minučių vėliau, žinai, viskas gerai, plaza, nieko žodžių, nieko ten, biški, tink, tink, tink. Žinai, naktis, niekur šviesoforų, atvarau į Vilnių, 20 minučių vėluoju dabas, nu, da, nieko, viskas tvarko, žinai. Man šiaip yra tekę važiuoti su jumis vieną kartą, aš dar pas dirbau Žalgirį, po pergalės LKL, laimėjom prieš rytą tada, nu, laimėjom, tai sakau, nes dar dirbau Žalgirį, ir atsimenu, kad mes iš Vilniaus tame autobuse važiavom į Rotušę švęsti, ir mūsų įdėjo policija, ne? Policijos karavanas. O čia toks įdomus, aš galvoju, čia įstatymiškai teisinga, ar ne? Aš supranti, nu, aš nežinau, nes gal... Bet kad jausmas buvo ofigenas, tai tikrai, jo. Nu, kad gal paprašė, aš tik nežinau, bet būna, kada savo norą atvažiuoju palydėti, kad greičiau ten įrodo šiek, žinai, kad žmonės, nu. Aha. O kiek, pavyzdžiui, tame autobuse realiai yra komforto sąlygų žaidėjams daugiau negu įprastam autobuse? Yra, žinai, kaip yra šitą tarpai tiesiog padaryti, kad kojom, žinai, nu, ten sėdinės, nu, vietų skaičius. Daugiau vietos, ne? Daugiau vietos jo, ten 220, internetas pagerintas, geresnis, kad, nes jie ten susijungia viską. O nėra stiurdesės ten, kad vaikščiotų siūrėtų gėrimus? Ne, stiurdesės, ne, gal dar bus. Galėtų būti. Nu, stiurdesė, galiu pasakyti, Mindaugas labai atsakingas, viską rūpinasi. Jau kaip tas dirba, bachūra, žinok, tai... Šaunolis. O kaip vietoms susiskirsto žaidėjai? Yra vietos. Dar prieš tai, kai buvo
priešaro, priešaro buvo surašytas pavardė, žinai. Nu, kas kur sėdė, jis stabiliai. Jie patys įsirinko ar išrinko šaras? Čia, supranti, šitą kapitonas galia Paulius jo galas, dabar užima Kalnietis. Tai visą galą, galia 5-7, tai yra Kalniečių dabar. Kapitono ar galas yra kapitono, veterano? Veterano. Visas jaunimas persitumės čiutį priekį. Tai, nu, tai į galą eina visi sėdė, vyriausi žaidėjai. Jo, visi vyriausi, dabar jau Lukas tapo jau ten prie galo, būdavo supranti. Nu, ten visi šitie. Tai niekas nepasiekėte nuo mokyklos ekskursijų, kaip mes mokyklos norėjom eiti į galą, taip visi ir kašiorai norėjom. Galiu pabrėžti šitą dėl tų pavardžių, kai būdavo, kai važiuoji, taip žinai, reisus, kai aš važiuodavo, paskui būna jas įkečius, pavardėjau visą šitą. Mm. Tokie 14-mečiai, žinai, vaikai ten dar. Žinai, aš taip matau per vedą, žinai, tas pasisako, leisk man dabar pasėdėti. Čia kai veža šiaip keliai vis paprastus. Jo, sako, leisk man pasėdėti biškį, tas pasikrė, tas pasėdė, žinai, paskui ten skambina telefonas, mama, o sako, aš esu įkevičius vietos sėdėjau, žinai. Mhm. Iš vis ir pagyvenę žmonės, žinai, kokia moteriškė, kur dobinsi krepšinį, nu, oi, įsikevičius, čia vieta. Fotografuoja. Tai tik prie šarą buvo pavardės surašyti? Jo, paskui dabar neliko, bet ta idėja, žinau, gal, aš nežinau, kas ta idėja, man atrodo, kad Kautros, supranti, Skardžiukas, direktorius. Lyg tai atėjo, sako, būtų čia gerai, kad pavardės būtų surašytos žaidėjo. Nu, žiūrė, atsirado. O kašiorai palieka, pavyzdžiui, priklijuotų kramtomų gumų prisidinių, kaip mes man darom. Man net keista. Dabar vat, būna, kad maistą, žinai, nuperka ten. Nu, dabar paskutiniu metu su maišelės buvo viskas sudėta gražiai, švaru. Man, kiek jūs palieki. Bet jau man gėda daro, kad taip palieka švariai, žinok. O pasisveikina jaunimas įlipdamas? Jo, anksčiau, kai pradėjau dirbti su Marantį, tai buvo tokias gal su žvaigždėje daugiau, kaip gal taip atrodė, supranti. Mačiulis taip paėdavo, bet nieko, tai jis neužpyksta. O paskui dabar, kai aš jau mane daug ką žino, jau siaubingai daug žino, tai ką. Net važiuoju, daleiskim per Panevežį, važiuoju, Panevežį, šviesoforas, sustoja, žiūriu, atsidara. Labrinovičiai, vidai, kur varai? Sakau, stoti, mes, sako, treniruotę varo. Pasišnekavau, toliau važiu. Vidai, o iš kur jūs kilęs? Jūs turite akcentą tokį žemaitišką šiek tiek. Jo, teisingai, Raseiniai. Tai jūs Žalgirio fanas buvot nuo vaikystės? Ar jūs jeigu aš tapas? Nebūčiau fanas, ar aš būčiau netapęs vairuotojų. Va dėl to aš ir klausiu, nes šiaip Žalgirį kadangi, nedirba ne fanai, visi daugiau mažiau ten kadangi, pirmiausiai fanai. Kaip Žalgiris praložo, aš neidavo mokyklą, ot kai man reikia, man buvo tiek skaudo. Tiesiog išėdavo, bet aš ten nenuėdavo. O kaip Žalgiris jūs pasirinko, jūs turėjot patirties futbolę, sakėte, ne? Tai sportininkus jūs vežiojot jau nuo labai seniai. Sakau, apie 28 metų. Aš pradirbau FBK futbolę daleiskai mane, FBK 12 sezonų. Tai štai pas Zelkevičius du sezonus. Tai Žalgiris ieškojo patyrusio vairuotojo? Ne, čia net neieškojo. Automatiškai gausi, kada Romanos perėmė Žalgirį, automatiškai davė šitą autobusą Žalgiriui naudotis, kad nereiktų ten samdyti, aš nežinau, ten tų niuansų supranti. Ja. Ir dar galiu tu papasakyti tokį niuansą labai. Ta pirma reisa toks, žinai, man buvo. Pirma Žalgirio ar futbolo? Ne, Žalgirio, kaip mane pastatė, 2009 metais liepė atvažiuoti, žinai, aš taip jaudintu šitą, kaip čia Žalgirio, žinai, ką čia rengtis, nežinau, ką rengtis. Nu, futbolo tavo aprangom nėjo. Užsidedu, įsivaizduoji, raudoną kaklaraštį. Nu, ten tokie, baltiniai, raudonis su tokiam įstelėm, raudonam. Čia yra better dead than red, kaip sako Motėjų. Klausykis, autobusas Bordo, plus ant šono BK. Ateina, dabar žinau, kas buvo atėjęs, pradžių tai aš jų nepažinau, tai ateina pirmiausia Sigitas Kavaliauskas, ane ateina. Į autobusą labą dieną, labai jis taip jinai žiūri, žinai, sakau, a kas nors negerai, sako, tu apsirengė, sako, ryto spalvom, žinai, man taip nepatogu pasidarė. Nu, pajutau, kad negerai padariau. Ką darysi, žinai? Nu ką? Nuo to laiko jau tik su žalia maikė. Jo. Kaip krapė, kas aš jau žalia krauja irgi turiu. Šitat. Tai toliau važiuojam, štai į tą Vilnių nuvažiuojam, viskas tvarko, pirmas mano reisas. Aha. Tai dabar žinok, tas mano pirmas reisas, aš tau galiu užduoti klausę. Kuo baigėsi, kas laimėjo, kaip tu galvoji? Tais laikais buvo į to komanda gera, buvo tais laikais. Pirmas reisas, kas laimėjo? Nu, tai spėjau iš to, kad šnekat, kad Žalgiris. Ne, tu klisti. Mano buvo stipriai. Pirmas minus prisėlė labai stipriai. Tai gal įsivaizduok, koks rezultatas buvo. Čia gal tas, kur minus 40? Du. Tu teisus, jo. Aha. O šitas gavo aš tokį niuksą, supranti. Minus 40 mano pirmas su Žalgiriu reisas buvo. Nu ir kokios nuotaikos? O šiaip skiriasi vežti žmonės, kurie laimėjo ir žmonės, kurie pralaimėjo? Ir ne, jūs kaip vairuotojai yra skirtumas? Kai laimėjo, tai ir man smagiau, nu visiemgi smagiau. Treneriai diskutuoja, žinai, nu,
O kai pralošia, tai žinai, ten... Bet žiūrėkite, užsidaro autobuso durys ir mes galim įsivaizduoti, kad okei, žmonės prieš sirgalius paliudėjo, bet įlipo į autobusą ir ten vėl normalus gyvenimas vyksta. Ar ne, ir ten gedulo nuotaikos realiai persikė? Ne, ten gal ten trumpiau, aš to pasakysiu, iš savo nuometą galiu pasakyti. Ten trumpiau, žinai, viskas paskui, viskas treniruojate, sekančią dieną viską turiu užsimiršti. Jo. Reikia ruošęs kitom ir čia yra jau užmirštas, praeitis, toliau žaidžia. Pats, aš žinau, kad mes apie detalės nekalbėsim, kaip jie švenčia, bet koks buvo pats triukšmingiausias važiavimas, po kokios pergalės? Aš labai galvoju, koks, gal sakyčiau, triukšmingiausias, kada mes grįžinėjome iš Klaipėdės, Mindaugo Kraus taurė buvo laimėta prieš rytą. Jo, po tokio netgi. Jo, ten ilga kelionė, ten virš 200 km, tai žinai, pas juos kas yra. Jie muzika, bet garsų neužtenka, vidai, sako. Garso, jau visas garsas iki gal. Vidai garsto, Milaknis ten vadovaudavo su garsu, ateina spirito, žinai, primago čia, kiša savo iš telefonų, tai jie savo ten danas turi, žinai. O ten garsas pagerintas autikė, ar toks pat? Ne, jisai, nu, gan neblogiai, bet jie mažai to garsas. O mikrofoną gido pasiema? Jo, būna, kad padainuoja, žinai. Tai, pavyzdžiui, koks nors pergalės kalbų sakymas autobuse irgi vyksta? Milaknis mėgėjas ten padainuot, kas ten dar nu, ten visi daug padainuot, ateidavo kartais. O pergalės kalbas autobuse tarė? Mėly keleiviai, norėčiau pasveikinti. Ne, aš tau galiu pasakyti, kokia daina. Jei rytas, toliau, žinai kokie žodžiai. Jei tokie rytas yra... šiulpė, ole. tai jie šitą putos... Esu absoliučiai nenustebęs, Vidai. Jo, nenustebęs, girdėjai tą dainą. Šiaip, kuo skiriasi šitas autikas nuo įprasto, be to, kad kėdės yra tolesnės ne, nu kaip, atstumai didesnė? Jeigu tu... Jis greitesnis gal yra? Jisai visi autobusai vienodai važiuoja, yra tokie jau, nu, standartai, šimtas viskas yra, robotuvai, kompiuteriai, tik tai yra klasės skiriasi autobuso. Klasė kaip būna lengvuose mažinė, Mercedesas, ten Audis, komfortas važiavimo. Tai dabar prieš tai turėjom ten kitą autobusą, bet ten kitam autobuse buvo tų vietų biški mažai, jie nori visi po vieną sėdėti. Tiesiog po vieną, bet ten administracija norėjo po vieną, dasėdėjo ten tų biški iš administracijos, žinai, dar psichologos dasėdėjo, dabar nematau, aš jau šiame nėra. Man atrodo, ne? Dieną kažkaip. Čia apie gintarą šnekam. No, dingo. Tai paėmėm, pakeitėm kitą autobusą. Į Setrat, jo vokiečių gamybos yra, jisai skaitus, aš taip skaitu, jisai nu, lyderis yra tarp autobusų. 7bet lažybos. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Setra. Čia dabar pakeitėti. Va šitas, nu, prieš sezoną pradėjom jo. Matė, apklijuotas jisai, nu. Tai čia dabar naujas autikas yra jo? Jisai ne naujas, jis yra 4 metų, bet jis apklijuotas. Turime naujas jums, naujas žalį. Nu, žalį gali dar irgi, tai, nu, jisai, aš skaitau, jisai yra geras, komfortiškas. Mhm. Nu, su juo, nu, geras. Aš žinai, kad ar pastebėjau, kas man įdomu, langai yra užtamsinti. Ir anksčiau pilnai, dar lyg matydavau šiek tiek siluetus. Iš vidaus matosi, iš, nu. Iš išorės dar matydavosi, dabar visai nebesimato, kas sėdi viduje, ne? Tai, supranti, važiuoja pro šalį. Būna taip. Dabar jau biškiai apstoju, mane lydi, žinau. Būna mašinas, mane tiesiog, žinai, nu, rungtynio, ne? Prieš prisišvartoja ten prie manęs ir paskui važiuoja, žinau. Aš ir su manim taip važiuoja. Nu, jie nori, ar pamojuoja, žinau, vis taip, da, nu, aš atsakau, nu, gerai ten pasignalinu. Bet žinau, kiek kartų aplenkiau jūs ir jungdavau avarinį, niekad net mirgalindavot man. Galvoju, kada atmirgalinsi? Nu, gal aš, Marinas, gal sakau, ką nors užkišau, ar tu ten man užkišai, nu, žinai, būna. Nes aš po rungtynių visą laiką, žinai, pasivėjau. Nu, dabar žinosiu, žinai, nes man, žinok, mirgalino labai daug. Ja. Tu įsivaizduoji, kiek? Ir fotografuojasi daug. Aš tai leidžiu, ten būna, ateina tėvai, sakau, leis tam vaiku, einam už vairo, žinai, tai vaiku, tai kuda, žinai, čia su šaliku sėdi. Bet šiaip aš įsivaizduoju, Vidai, kad ir pačiam autobusui kartais turėtų kilt koks nors pavojus, numėto daiktus, tarkim, ne, kiaušinius, nu, žinau, blokuoja kelią, yra buvę tokių dalykų? Buvo, blokuoja tada, kad kai čia gal Vilniuje daugiau... Varžovų fanai, tarp, nu, jo, su fanais būdavo sunku, aš dažniausiai būdavo aš kaltininkas, kodėl... Rytas pralošė, tiesiog, kai eina į mane, žiūri tokią akimą, aš net, nu, žinau, jie į mane, žinau. Kai tokia, einat link autiko, jūs? Nu, jie eina po varžybų, jis ten būna stovi kitą. Jo, jo. Ir tiesiog žiūri į mane taip, kaip čia, žinai, tam, žinai, tu gaunu tų. O yra pirštų. Kylę, nu, nežinau, nemalonumų, stumdytų autobusą, mėgintų? Ne, būdavo tokių padaužimų, žinai, bet paskutinį metu varą į Siemens Areną į tą, į vidurį varą, po antro kelnių, baigiantis, jis visada tada. Ramu, žinai. Šiaip, aš atsimenu istoriją, pasakojo, man atrodo, kad kažkuris tai žalgiriečių, kad stojot kažkada su visa komanda pagelbėt kažkam ar į griovį įkritus, ar,
ar kažkas tokio, kad keli krepšininkai nešė mašiną kažkokią mažytę. Čia iš jūsų autiko šitą istoriją išėjo? Biški aš kitaip paaiškinsiu. Tais laikais šitas komanda buvo Vilniaus antra, kaip jinai vadinasi, kur Šiškauskas pradėjo. Sakalai. Sakalai. Mhm. Įsakos reikėdavo maždaug, žinai, kur važiuoti. Ekinsta. Nu, ten ta arena. Jo, vadinkim tai arena. Jo, arena ten. Nu, aišku, arena kabutėse. Klausyti. Buvo trenis Plazas. Plaza, ne? Plaza buvo trenis, nu, jis toks, žinai. Ir mes ten važiuoju pastatau, žinai. Pavaržybą aš ateinu. Mažin, apstatytas konkrečiai, aplinkui autobusas, nėra išvažiuoti. Į ten žmonės nakčiai palieka. Ten su lengvaja nelabai išvažiuosi. Nu, sakau, aš ten, tada nebuvo, aš ir lindau be reikalo šiandien, aš nežinausiu. Mhm. Ateina Plaza, nu ką, aš jam rodau, žinai, ten angliškai nelabai kalba su jo. Jisai visus žaidėjus ant paėmė iš galo, sako, einam, tas mašinas. Tiesiog nu, jas už priekių nu, jas nustumės, vaizduoj. Iškilnojot mašinas nu, iš tos tiesiog, kur aš nepravažiuoju, kad biškai prastum, žinok, ir išvažiavim, malačius. Šaunolis. Nu, fantastika. Nu. O turit savo taisyklių autobuse, kurių turi laikytis griežtai, kašiorai? Aš toksai nulaidu, žino. Nebezdėkit, pavyzdžiui. Aš nesikiu šitų taisyklių. Pieškit ant langų širdelių, ten kai rūkas susidaro. Ne, da, kai pradėjau dirbti, ten nežinau, ten kas ten popytės važiuodos, tas bembais išlyzdavo šliuko. Bibių su centu neišraižykit. Ne, šitą nedaro, bet šitos merginos iškilė savo telefoną, žinai. Kad paskambėtų. Autostradoje važiuoti tiesiog tai buvo, žinai. Rimtai? Jo, jo. Stovi mergos autostradoje ir ne, laiko pravažiuojančios, pravažiuojančios. Aš nežinau, iš kažkokio tai, kaip jos vadinasi, ten danininkės, kiek atsimenu. Tai prostitutės paprasčiausiai taip ne, ten gal ne, tiesiog kaip liukas, žinai, yra, jos išledai, nu, a kiti, žinai, užrašo kokio kalniečio numerį. Parodo per langą, kad tam skambia. Geras. Geras, nežinai, tokie bairiai. O ekstremalių situacijų turėjot? Nežinau, avarinės situacijos, kur reikia ir liek greitai. Būdavo jo, žinai. Avarijų galų gale? Avarijų, ta kol kas ne, bet tokių situacijų aš jas jaučiu tiesiog tiek metų pradirbęs. Mhm. Nu, kad Vilnių ten kitur būna, kad tiesiog pagazdina, žinai, na, nu, zekiai. Puškai. Bet žiūrėkit, vidai, bet tai turbūt yra normalus dalykas, kad neplanuoti atveje, ne, lėkiai rungtynės kamštis arba avarija. Reikia, nežinau, per aplinkelį. Aš tiesiog... Policijos palydos gal reikia. Ką darot, kai yra ekstremalis padėtis? Visą laiką, kada mes atvažiavome į Vilnių, prieš Gariūnus samdydavo Mindaugas Kadras, policija, kad palydėt, nes kitaip tu nepravažiuosi. Mes atvažiavom kokie ten pet tos kamščius kai tik. Jo. Tai tada lydimus, jau kistai mes nedavažiuosim. Mhm. Tai palydė, jo. O taip, nu taip, tokių avarijų, žinai, kad kamščių, nu tokių, matom, jie man visada... Išvengit. Man jie visada, kaip jau pavaržyvo vidai, kada būsim, už kiek laiko, jie mane spaudžia, kad aš greitai, kaip ir Šara, žinai. Šaras irgi ten turėjo savo niansą. O būna, nes, nu, turbūt normalu, kad nori kažkas ir pavairuoti autiką. O, aš tikrai verščiau pavairuoti. O, žinokit, aš ten su tais vairavimus galiu truputį Dažniausiai po tų karaliaus Mindaugų ten tų vienas ateina, žinai, atsisėda autobusas, nu, moka už kur. Sakau, gerai, važiuok, aš jam leidžiu, supratai. Davai, sakau, važiuok. Yra parvairavęs toks Kašioras. Kašioras nebandė ar kalnie. Milaknės dažnai ten lenda, jie niekaip negali iš vietos pajudėti. Niekaip. Nes turit slabuką? Ne, yra, nu, ne slabukas, bet yra, supranti, yra rankinis stabdis. Konkrečiai, kaip lengvai mažinti. Bet jis yra žemiau. Ir jie ten duoda, niekaip negali. Ir niekas tas niekas nesusigaudo, ne? Kad reikia atleisti. Netgi ten ant spidometro rašo, kad paraidė ten. Nu. Mhm. Tai aš jį nesakau, žinai, kaip jis pajudės. Tai jūs vežat žmonės, krepšininkus, trenerius į treniruotės? Ne, į treniruotės ne, jie su savo važiuoja. Nu, bet jeigu išvykai, pavyzdžiui, Ai. O svečius vežiojat? O, jo, su svečiais tai visada laukiame Šaras. Na. Mhm. Tai pavyzdžiui, vežiojat... Iš oro uosto kokią varžovų komandą iki viešbučio, ne, paskui treniruotė iki... ryti, vakare, žinai, atgal. O užsienio žaidėjai, treneriai, nežinau, palikė, yra kokį nors neigiamą įspūdį turėt, mandrų, nemalonių, hamavotų. Aš manau, kad šita Ispanijos komandos, jos daugiau viską meta. Čia tokia taisyklė yra, ne? Ne, jeigu kad jie buvęs Ispanijos, matai, kaip ir tose baruose viskas, jo. Nes Ispanai. Ar ten Barcelona, ar Baskonė, jie po varžybų būna užsako maistą. Mhm. Jiem tiesiog atvežo, nu ten įvairias. Nu kur jiem dėti, jie turi palikti autobusą. Logiškai, nu kur jie, nu tiesiog palieka, nu tai ką darys. No, bet tai tu... nieko blogo nėra. Tai čia toks, nieko, sakykim, nu, čia bet, jie... bet nehamavoja, ne, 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 nesivaiko. Nehamavoja, tik tai man labai, aš turiu patikti, nes dažniausia palieka kompiuterius. Misičius tai pastoji palieka. Mhm. Jau už tą palikamą jis jau maikę man dovanoja savo.
Skambina Mina, sako, Misičius paliko dokumentus, grįžka į aerouostą. Lėkiu vėl atgal su piniginė. Ir kaip Žalgiris, irgi tas pats būda. Visada palieka ką nors. Aš esu girdėjęs tokią istoriją, čia man pakuždėjo jausi, kad buvo autikas ir pavogtas kažkada. A, čia tu man palėti tokią skaudžią temę. Yra tiesos teme, ne? Jo, yra čia daug metų kokį. Bet čia buvo Žalgirio autikas pavogtas. Čia buvo futbolo, FBK klubo. FBK klubo buvo. Tokia istorija buvo. Ir jums jį iš kiemą pavogė, ne? Nu, jeigu tu kaunėtis, tai Baltų prospektas. Šilainiai. Jo, 57. Nu, mes ten pagrindinė gatvės, kai tik ten iki parduotuvė, ten toj vietoj stovėjusiai, apie 6 valandą atvažiavau. Čia kaip... prie Top Sporto, ne? Jo, vats, yra sustojimas. Daug pralošęs pinigų. Ir aš daug pralošiau, autobusą aš ten pralošiau. Toj vietoj pastačiau, nu, aš nieko neįtariu, kad tu gyvenime ne... Ir man, aš labai norėjau pažiūrėti, tada žaidė Alytų su Žalgiriu. Aš turėjau į tas varžybas pažiūrėti. Tiesiog pažiūrėjau, baigėsi 8 valandą, žinai. Išeinu, žinai, taip, žinai, toks nuvaryti autobusą, jau ištelė, žinai, ten į Raudonorių plentą, kur BK klubas. Negalit patikėti, ką matote? Ne, aš nu, sakau, gal aš jį ne ten pastačiau. Toks šokas, nu, nėra, žinai. Bet einu, tai yra tokia matoma vieta. Nu, sakau, nu, jis, nu, žinok, žinai, toksai, nu, jaus mažiog negeras yra, toks, žinai, taip. Nu, blemas, jūs tiek kainuoja dafiga pinigų, ką? Nu, tai, ne, klausykis, nu, dabar aš tau, aš, kur man skambinu? Skambinu šefui, kontrimai, mano direktorius. Jis netiki, nesamnes, sakau, direktorius, sakau, nėra autobuso. Dar kartą sakau, kvies policija, nu, iškvietim, viskas varko apie forumą, nu, nėra autobus, nėra. Nu, ir kaip toliau istorija dėliojasi, pagavot? Toliau, nu, laukiam, 10 dienų praėjo, tyla, nieks nieko nėra. Dar, žinau, atsimintu, varžybos buvo Lietuva, Vokietija žaidė. Tada sužaidė vienas vienas su vokiečiais, golą įmušė Ražanauskas, tai čia, žinai, jau istorija, kad su vokiečiais su Lietuva sužaidė lygiosi. Mes atsimenam lietuvių įvarčius, ne pergalės, o įvarčius jo, mūsų tas, futbole. Tai jau atsimenas, daugiau nėra ką atsiminti. Skamina šitą direktorius. Vidai sako, imk kautros ten tos elektrikus, sako, važiuoti į Marijampolę pras kriminalistus, parodys, kur autobusas yra miške. Miške paliktas buvo? Paliktas jo. Nu ką, važiuojam. Važiuojam, jo, jis ten apardytas gerai, nu ten kas tais laikais imdavo. Čia prieš kiek metų? Keturi, nu kokį 16 gal. Gal tokį daiktą tokioj matomoj vietoj galima nufyrinti, ką? Nu, a čia, nu kam jis reikalingas, suprant? Nu, o vagys rimti buvo ar kokie šudarankiai? Nu, aš, nu, tai ten tą autobusą, žinai, kaip aš žinau, tai jį ten tiesiog įeiti. Ten bet kas eis ir užkurs. Tai svarbiausia, kas palikti dokumentai autobusą, va? Nu jo, čia įdomus numeris. O grįžtant dar prie Žalgirio, su kokiais treneriais, tarkim, buvo maloniausia jums bendrauti? Su kokia komanda turėjot geriausią ryšį, geriausias kaifas? Na, aš taip, žinai, išskirti taip gal negalėčiau, jeigu tu man duotum Plaza, visus trenerius. Šaras, Krapikas, nu, su, Zurusas, kiek, Zurusas nu, su, Štombergas, Maskoliūnas. Nu, Maskoliūnas, Suskoliūnas, tai mano padėjai. Trifunovičius. Trifunovičius, jie, nu, jie visi man tokie, nu... Nu, geri skaičiu, aš negaliu, kad daleiskim, tu man duok 10 žaidėjų, tų trenerių, aš paimsiu to, va, išrinksiu, ištrauksiu, sakysiu, bet iš jūsų perspektyvos nesiskyrė su kažkurio išskirtinė atmosfera, išskirtinė komanda, jum pačiam neįsirėžia yra? Nežinau, kaip čia tau. Arba bloga atmosfera, tarkim, ne? Ir įtampa. Visi prie Šaro sako, tau Šaras duodavo Vilnių, sako, nu jis man neduodavo, sako, mes normaliai su juo, tik tai jis sako, pasižinai. Tos detalės, kaip ir krepšiniai, taip į autobusą, žinai, važiuoju ten. Jisai... Aš įsivaizduoju, kad su Šaru yra, žinai, kaip Šaras, kaip mama, kuri pradeda garsiai rėkti ant tėvo, ir aš, o jūs esat sūnus, tarkime, ne? Nu, tai, tai kai girdit, kaip Šaras tuo metu rėkia ant tėvo, tai vis tiek šiek tiek įtraukė subinį ir stengęs labai, labai nelysti į akis, ne? Daug maštų teisus, nu, tai yra toks, buvo toks, nu, pasižinai detalės, jisai gal jaukai, žinai, pasivėlavimas, ar anksti atvažiuot 5 minutės, čia žinok, yra. Aš žinau, kai jisai buvo pirmą kartą, kai Krapikas, man atrodo, buvo rinktinį, o jisai pavadavo Krapiką, jis dar buvo kaip ir antru toksai, tai pradžiai, žinai, į Druskininkų, žinai, važiuojam, jisai tai žiūriu į laikrą, pažiūriu ten į stovyklą, ką važiuojam, žiūriu, vidai, spėsi ar nespėsi? Aš atvažiuoju, lygiai, kiek buvo.
Viskas tvarko. Bet jisai čekina, ta prasme, kiekvieną, nuo žurnalisto iki vairuotojo. Pas jį, žinok, tos detalės, žinok, kažkiek pasakyti, kaip krepšiniai buvo ten. Tai pas jį neturi dėlės, kai aš atvažiuoju 5 minutės, tai anksčiau į Pasvalį. Jis sako, vidai, ką mes čia veiksim dabar? Jis per anksą atvažiavo. Jo, jo, jo. Vat kaip. Gal jis taip jokais, man atrodo, žinai. Jo. Tai iš esmės aš taip įsivaizduoju, kad šitą darbą mylit, man taip atrodo, ne? Nes 14 metų išdirbti nemylit sudėtinga būtų. Ar jau pabodė? Ne, kad man, aš sakysiu, man įdomu, žinau. Nu, man. Nu, aš jau... Bet kur kaifas? Visi maršrutai žinomi. Kur dar va, tas pats malonumas? Pabendraut su žaidėjais, su kaip sirgaliu? Ne, tai aš atvažiuoju, mane treneriai visi žino, Eurolygos, nu. Da būdavo CSKA, tai ir ten ir aš aprengtas CSKA. Faktiškai atveždavo man visą laiką, nu, aprangas. Mhm. Ten nu, daug komandų skaityka, FSS. Nu, visi, Fenerbahčia ten, ding, jie, aš net neprašau, jie padeda tiesiog. Sazduoju, na tai. Fainai. Nu. Liuks vidai, nežinau, man atrodo, kad gerai pasikalbėjom. Galvoju, kad ir žmonės apie autobusą ir Žalgirio vidą nieko nu. labai daug nežinojo. Nu, kažkas nu. jau tie tikrieji fanai daug žinojo, o tie, kurie nežinojo, tai čia yra vidas. Ačiū labai. Praš. Žiūrėkit, kokią lentelę turiu. Tai čia vat ir palaikinkit ir prenumeruokit kanalą. Nu ir aišku, BN Plus nariais tapkit. Gi nesat dar, ne? Ne visi. BN Plus, ten daugiausiai visko.